pas mus atvirkščiai. Vakar iš darbo važiavau, tą tūkstantmečių kaip ir normaliai buvo, nusileidau į Laisvės prospektą ir ant pyžimų posūkio prie jūsų aikštelės iš karto blemba jaučiu, kad šikna pradeda nešti. Vėl druskų privarė, nebuvo nieko naktį, žadėjo, bet nieko nebuvo. Matyt, privarė iš anksto druskų ir vėl kelias visas savaime aplidyjo toks. Nu dabar jau vis tiek reikia atsargiau, dabar tokie orai, tai jau... Nu va šitas taip ir daug atsargus, blemba užima kraštutinį liniją ir važiuoja vos. Tokių žinot, pilna dabar. Aš jau važiavau, tai mačiau, tai reiks pažiūrėti inkelį. Prieš tunelį, tai man taip pamaišė vienas. Ten lindo per pusę važiuoja, nei ten, nei ten. Nu davai važiuok, blemba, nedavažiuosi iki šviesoforo. Ne, dar stabdama. Idiotas. O per raudoną važiuosi, šaunuolis.